Sveikutės. Na ką, saulė vakarop, labai gražus oras šiandien. Tai ir pasižiūrėkime, ką jis galvoja apie jūs šiandien. Ar jis čia galvoja visą dieną, ar jis čia nieko negalvoja. Vat ir pasižiūrėkime. Pirmas variantas. Antras variantas. Trečias variantas. Ir ketvirtas variantas. Taip, išsirinkite savo variantą. Ir pradėkime nuo pirmojo. 10 lazdų, 6 taurės, taurių riteris, 8 taurės ir velnias. Na, sakyčiau, jisai tikrai galvoja apie jūs ir daug tokių visokių minčių apie jūs šiandien jisai galvoja ir, sakyčiau, jam šiuo metu yra sunku be jūsų ir tiesiog jis spaudžia tas ilgesys ir vaikinas ar vyrukas nori tiesiog kuo arčiau jūsų ir jisai jam liūdna vienam be jūsų. Tiesiog taip liūdna ir jis galvoja, kad reikėtų kažkaip tais sugrįžti. Nežinau, kodėl tą žodį pasakiau, bet vat sugrįžti, tai jeigu jūs buvote kurį tai laiką ar išsiskyrę, ar nebendravote, o gal tiesiog šiandien jūs vienas kito nematėte, tai vienas pas kitą sugrįžti. Jo labiau, jeigu jūs jau buvote kažkurį laiką išsiskyrę ir nebendravote, tai jisai tikrai planuoja pas jūs atvykti ir planuoja ir nori. Jisai galvoja, jisai prisimena, žinot, kai buvo su jumis gera, kai buvo smagu, koks buvo geras laikas su jumis tuo metu. Ir jis nori sugrįžti, ir jis nori su jumis ir vėl susitikti, nori jūs pamatyti ir nori tiesiog atstatyti tą bendravimą. Ir vat matote, taurių riteris jisai paskendė savo tose emocijose, užplūstančiose jį prisiminimuose. Jisai toksai svajingai nusiteikęs, labai, labai, žinot, taip ilgesingai nusiteikęs ir, sakyčiau, jisai svajoja ir nori ir ruošiasi pas jūs atvykti ir netgi su kažkokiu pasiūlymu atvykti ar pakvietimu kažkokiu atvykti. Va, ir krentančios tos 8 taurės, jos kažkodėl stabdo jį. Yra toksai, žinot, kažkoks tai abejojimas, galbūt buvo pas jūs toks rimtesnis konfliktas, galbūt buvo kažkoks atstumimas iš jūsų pusės jam, jisai tiesiog bijo, kad jūs ir vėlgi galite atstumti, bet jisai labai nori, jisai tiesiog netveria savam kailyje, jam kyla didžiulė pagunda
pas jūs atvykti ir aišku su tokiais šiltais, karštais meilės pasiūlymais, nes jis jau nebegali tverti šitam savo kailyje ir nebenori daugiau tos tokios sunkios būsenos, emocinės būsenos. Jisai ilgisi jūsų ir jisai galvoja, rimtai galvoja pas jūs atvykti, truputėlį turi tokios baimės, bet mintis apie jūs jį veda į tuos prisiminimus, arba jeigu tai ir nebuvo tarp jūsų anksčiau nieko, bet tai panašu, kad šitas variantas tai jau jūsų pažintis yra senokai, jūs senokai vienas kitą pažįstate ir jisai ruošiasi kažką jums tokio šilto pasiūlyti. Karšto netgi, sakyčiau, ne tik kad šilto. Taip, toks buvo pirmasis variantas, pažiūrėkime antrąjį, ką jis apie jūs galvoja šiandien. Mėnulis, taurių karalienė, keturios taurės, trys kardai ir imperatorė. Na, čia jisai nežino net ką galvoti. Jo mintis padrikos, jo mintis tokios viena kita vejančios, bet vienareikšmiškai apie jūs jis galvoja. Jūs jį be galo traukiate, jūs labai moteriškai, jūs labai žavite jį. Jisai tikrai galvoja, kad reikėtų jums kažką pasiūlyti ir jisai ruošiasi to pasiūlymo. Bet ir čia labai panašus variantas, kaip ir pirmajame, žiūrėkite. Čia jisai bijo sudaužytos širdies, nes jūs esate ta imperatorė, kuri valdo pati savo likimą, kuri pati žino, ką jai daryti, ji turi savo nuomonę, ji yra, kaip sakyt, savo gyvenimo šeimininkė ir jisai baiminasi, jisai turi tokią pagarbę baimę, bet jis labai nori. Jisai pasimetęs, nežino, kaip čia elgtis, kaip čia daryti. Jis netgi bijo jūsų, žinot, nuotaikos vakare. Pavyzdžiui, jeigu jūs po darbo būnat pavargusi, suirzusi, nenuotaikoje, tai jisai bijo šitos būsenos, nes jisai gaus kardą į širdį. Bet apie jūs yra pačios geriausios nuomonės. Ir pati nepriekaištingiausia jūs esate jo akise. Va, ir kuri esate save realizavusi ir kuri turite savo gyvenimo kelią ir turite savo tikslą gyvenime. Ir jisai, žinot, ir jam atrodo, kad jisai yra tarsi, jeigu jūs užsinorite, jisai bus priimtas šį vakarą. Jeigu jūs nenorite, jisai bus nepriimtas šį vakarą. Ir jisai dar, žinote, kadangi jūs tokia savarankiška, jūs tokia išdidi, gerąją prasme išdidi, nes turite pati savo pagrindą po kojomis šiame gyvenime ir pati gebate save ir išlaikyti, ir apsirūpinti, ir su jumis yra namai tokie, kaip sakyt, aukštumoj, ir jeigu ir, tarkim, dar jūs ir nesusituokia, tai galima su jumis realizuoti tas visas galimybės. Tai, žodžiu, pačios pačiausios mintis apie jūs. Bet jisai turi tokią vat baimę, kad jisai iki jūsų nedatempia. Dėl to vat iš karto krenta ta mėnulio korta, kad jisai nežino nei kaip čia pasielgti, nei ką čia galvoti. Bet jis labai norėtų. Ir apie pasiūlymą jisai tikrai galvoja. Nors pats dar nesugalvojęs, ką konkrečiai siūlis, dar nesugalvojęs, kaip čia prie jūsų prieiti taip, kad jūs jo neatstumtumėt ir kad jisai galėtų būti lygus su jumis. Jisai jaučia tokį, sakyčiau, nepilną vertiškumą šalia jūsų. Jūs esate
žymiai, žymiai, kaip sakyti, aukščiau poziciją užimanti, aukštesnės pozicijas, nei jisai šiame sielos raidos etape šio gyvenimo. Toks antrasis variantas. Trečias, ką jis galvoja apie jūs šiandien. Imperatorius. Taip, čia kartos griūna, tai aš jas patrauksiu. O, 7 taurės, 3 pentakliai, pentaklių riteris ir pentaklių karalius. Na, čia tai toksai žinot apie save mintis. Jis ir dar kartą jis. Kaipgi jis yra imperatorius. Jūs turite jo klausyti, jo tokios mintis. Nes jis pats žino, kaip yra geriausia, kaip yra, kaip jums geriausia, jisai visą laiką žino, ką jis apie jūs galvoja. Jisai galvoja, kad jisai yra aukštumoj, kad jūs jį gerbėte, kad jisai iškeltas ant sosto, kad karūna uždėta ant galvos, kad jūs jį garbinate, kad jūs jį dievinate. Va, ir jisai pats, gal netgi pats skęsta savo tose iliuzijose. Bet jisai apie save yra tikrai tokios pačios aukščiausios nuomonės. Ir jis galvoja, vat, viskas piniguose. Ir paskui jau viskas piniguose. Dar kažkokių čia svajonių jisai žmogus turi, kažkokių iliuzijų, kažko tai dar ne iki galo toks, žinot, įsitvirtinęs, bet jis jau pats galvoja, kad jisai jau toks imperatorius su tikrai didžiulė karūna. Ir kad visi jo sumanymai pavyksta, jisai protingiausias pasaulyje ir jo nuomonė pati svarbiausia yra. Ir žinot, bet jisai, kaip sakiau, jis dar turi kažkokių tai tokių kaip ir nei tai iliuzijų, nei tai svajonių. Aišku, jis apie jūs galvoja, nes atkrenta tos 7 taurės. Ir jisai galvoja apie jūs. Ir jo mintise malonios tos svajonės. Ir tie pasąmonės vaizdai, kaip sakyti, ir tokie, žinot, apie jūs išeina jie tokie. Jūs jį traukiate, jisai apie jūs galvoja. Ir galvoja taip, kad taip reikėtų kažkaip tais pas jūs iki jūsų dasibrauti, dasibelsti, nes kad išlaikyti savo tą imperatorišką didenybę, kad jūs jo, žodžiu, nenuvertintumėte, o kad jisai dar pasirodytų, koks jisai čia iš tiesų šaunuolis, kad jisai vat, pas jūs, žinot, gali atvykti ir prabangiai atrodantis ir netgi su kažkokia tai su kažkokia tai netgi dovana gali atvykti ir netgi pasirodyt, koks jisai čia dalykiškas, koks jisai čia šaunuolis ir koks jisai kilnus žmogus. Ir tas vat, pentaklių riteris parodo, kad jisai galvoja pas jūs atvykti ir jisai norėtų kažką jums tokio pasiūlyti. Va, ir jisai gali jums siūlyti kažką tokio, žinot, Ir jam naudingo, bet ir jums naudingo. Galima netgi sakyti kažkokį sandorį. Jeigu taip, žinot, jeigu tai meilės srityje, jisai, tarkim, apie jūs svajoja, prisisvajojas, ilgisi, nori švelnumo, nori meilės, bet kad jūs tikrai ištirptumėt, jisai kažką tokio įdomaus, pelningo pasiūlis arba brangaus kažko tai.
Nes jis kitaip negali, jis pentaklių karalius. Jis pentaklių karalius, jis negali pirkti pigių dovanų, jis negali nusivesti į pigų restoraną, jis negali važiuoti su pigia mašina. Jisai toksai, žinot, dalykiškas nori pasirodyti jūsų akise. Ir gal ir iš tikrųjų jisai toks ir yra. Bet jeigu jisai toks nėra, mergaitės, o čia yra rizika, kad jis toks nėra. Kad jis tik pučiasi, kaip žinot, ta varlė prieš jauti. Bet panašu, kad jis gali būti toks, nes tas pentaklių karalius gali parodyti, kad taip gali vykti. Bet yra rizika, kad tai tik tais jo fantazijos. Kad tik tais jo tas savo pozicijos pateikimas prieš jūs, žinot, kaip povas išskleidžia savo uodegą, kad sužavėtų savo nerealiai patinkančią damą. Bet jeigu jis iš tiesų yra toje ir imperatoriaus, ir karaliaus, pentaklių karaliaus pozicijoje, tai su juo iš tikrųjų yra, kaip sakyt, buvimas su juo yra aprūpintas. Jūs galite eiti, važiuoti, naudotis visais tokiais materialiais dalykais. Jam nėra baisus finansinis aspektas. Jam nėra kliūtis finansai. Bet yra tokia rizika, kad viskas turi būti pagal jo dūdelę. Kaip jisai pasakys, taip turi būti. Va. Ir jisai taip nori, jisai taip galvoja, kad jūs turite, jisai, tarkim, vat, pasiūlys kažką ir jūs turite sutikti, turite jį už tai gerbti, vos negarbinti, nes jisai taip pasiūlė. Jeigu jisai taip pasiūlė ir jūs vienareikšmiškai turėtume tai priimti. Tokios jo mintis. tai čia, mergaitės, įvertinkit, ar čia iš tikrųjų tą pasipūtimą tokį priimti. Bet jeigu tai yra iš tikrųjų jo situacija labai puiki finansinių požiūrių, tai gal jisai toks galbūt tiesiog žmogus, jis kitaip nevertina šio pasaulio. Ir jam viskas eina per materialumo prizmę. Tai čia irgi gali būti ir gerai, čia gali būti ir blogai tokie dalykai. Tai va, tai jums nuspręsti, mergaitės. Bet jis galvoja apie jūs, galvoja. Ir jis nori jums įtikti kaip povas. Ketvirtas variantas, ką jis galvoja apie jūs šiandien. Teisingumas, 5 taurės, 2 kardai, įsimylėjėliai ir kvailys. Ką, mergaitės, jūs jam padarėt? Jūs kažkokį užtaisėt teisingumą jam, ar ne? Tai jisai ir galvoja, kad jūs įvykdėte tą teisingumą, kad jūs jį pamokinote, kad jūs jam jį pastatėte į vietą. Jis galvoja, kad nepraslydo jo kažkokie tai neteisingi dalykėliai, darbeliai jums pro akis. Ir jūs jį statote į vietą. Tai va, jis taip galvoja, kad įvykdėte tą, kaip sakyt, teisingumą. Ir jūs teisingai pasielgėt, nes jisai buvo vertas. Bet žiūrėkite, jis vis tiek labai tikisi, kad jūs pasirinksite jį. Ir kad jūs vis vien būsite kartu. Ir jisai galvoja, kad čia dėl to labai krimstis nereikia. Kad vis tiek viskas bus gerai. Jo tokios mintis. Kad jūs dabar truputėlį pasišiaušėte, pasistengėte pamokinti jį, suteikėte jam pamoką. Kaip sakyt, žinot, truputėlį užsiraukėt, užkėlė tą patinę lūpą, bet jūs niekur nedingsit, jūs jį vis tiek pasirinksit. Jo tokios mintis.
kad jūs vėl būsit kartu, nes jūs jį mylit ir jisai jūs myli. Nes jūs vienas kitam skirti. Ir dėl to jisai nesijaudina. Jis netgi taip galvodamas netgi gali nusišypsoti. Ir jisai galvoja, kad čia viskas bus gerai. Bet jisai supranta, kad jisai buvo, kad jisai nusipelnė tos bausmės. Kad jis nusipelnė tos pamokos. Va. Tai čia toks, žinot, mąsto, kaip ir dažniausiai vyrai mąsto. Ai, padariau, bet nieko, papyks ir praeis. Ir bus vėl viskas gerai. Tai čia jo tokios mintis. Tai čia statistinis eilinis vyras, kaip sakyt. Ir vis tiek jisai galvoja, kad jūs turės savo guolyje. Tai va. Tokios mintis šiandien apie jus. Iki.